sunku kažką pasakyti. Komanda atidavė visas jėgas, nuo pat pradžių buvom žiauriai užsivedę ir ką pasiekėm įspūdingą pergalę, manau, ir sezonas tikrai įsimintinas, manau, taip užbaigti jį, tai kažkas neįtikėtina tikrai. Žinojom, kad yra didelis ažiotažas, kad ateis daug žiūrovų ir jų palaikymas, manau, ir padėjo taip gerai pradėti varžybas, pelnyti tos du įvarčius, kur po to buvo lengviau žaisti rungtynių eigoje. Šiandieną reikia gerai atšvęsti, manau, tokią įsimintiną pergalę reikia, manau, paminėti, o po to jau, kai nusistovėjus emocijoms, tai tiesiog reikės, bus kaip geras prisiminimas, manau, visam gyvenimui.